Donatas ir šiandien mes pakalbėsim labai įdomią ir svarbią temą ekonomikoje ir išsiaiškinsim labai svarbų reiškinį, pakalbėsim apie paklausą. Turbūt kyla klausimas, kas ta paklausa ir apskritai kaip mes susiję su ta paklausa. Mes, kaip vartotojai, su paklausa susiję esame labai glaudžiai. Kiekvienas pagalvokite, kiek per dieną jūs kartų perkate įvairias prekes ir naudojatės paslaugomis. Atsisėdat prie kompiuterio, įsijungiat internetą ir jau jūs naudojatės paslaugą. Įsijungiat televiziją ir jeigu jūs žiūrite televiziją iš kažkurio tai televizijos operatoriaus, jūs jau naudojatės paslaugą. Labai dažnai lankotės parduotuvėje, perkate įvairius produktus, tiek maisto, tiek ne maisto. Kiekvieną kartą juos pirkdami, jūs tampate vartotojai. Kas yra vartotojas? Vartotojas tai žmogus, kuris perka ir vartoja prekes ir paslaugas. Vartotojas ir pirkėjas iš esmės gali skirtis. Pirkėjas, kuris prekes tik perka, bet jų nevartoja, nėra vartotojas. Vartotojas tas, kuris vartoja prekes ir naudojasi paslaugomis. Taigi, apie paklausą. Kas ta paklausa? Jeigu aš jūsų paklausčiau, kas iš jūsų norėtumėt šiandien turėti savo brangų, prabangų svajonių automobilį, aš garantuoju, kad labai daug kas iš jūsų pakeltumėt rankas. Ar tai paklausa? Užduosiu kitą klausimą. Kas iš jūsų ir norėtų, ir galėtų, turėtų galimybę finansiškai jau šiandien įsigyti savo svajonių automobilį? Aš garantuoju, kad rankų pakiltų kur kas mažiau. Nes paklausa tai nėra tik noras. Paklausa tai, kai norai susiderina su galimybėmis. Paprastas pavyzdys. Ar apsimokėtų verslininkui ateiti jums siūlyti brangius ir prabangius svajonių automobilius, jeigu jūs tik norite, bet nei vienas neturite galimybės juos nusipirkti? Na žinoma, kad ne, nes jūs nesudarot paklausos. Bet jeigu jūs ir norit, ir turit finansinės galimybės įsigyti, sakykime, automobilį, tada jau verslininkui apsimokė eiti pas jūs, derėtis, siūlyti savo kainą ir kažkokį tai vykdyti verslo sandorį. Taigi, kas tai paklausa? Paklausa tai prekių kiekis, kurį vartotojai nori ir gali įsigyti bet kokiomis kainomis. Labai svarbu atkreipti dėmesį, kad norėjimo neužtenka, dar labai svarbu, kad žmonės ne tik norėtų, bet ir galėtų įsigyti, pabrėžiu, bet kokiomis kainomis. Padarykime eksperimentą. Na, įsivaizduokime paprastą prekę. Na, pavyzdžiui, knyga. Padarykime aukcioną. Štai vienoje lentelės pusėje pažymėkime kainą. O kitoje lentelės pusėje pažymėkime kiekį. Dabar paprastas klausimas. Jeigu aš grupelė žmonių užduočiau klausimą, kas iš jūsų pirktumėt knygą už 100 litų? Na, 100 litų tikrai nėra pati brangiausia knyga, bet kalbant apie knygų masę, apie daugumą, už 100 litų galima nusipirkti išties neblogą, jau gan solidžią knygą. Na ir ne bet kas sau gali leisti už tokią sumą pirkti knygas arba pirkti tų knygų daug. Todėl turbūt iš nedidelės grupelės žmonių, na, sakykime, atsirastų kokie keli, sakykime, du žmonės, kurie norėtų ir galėtų sau leisti nusipirkti gerą knygą už 100 litų. Tačiau paprastas eksperimentas, jeigu ta knyga, gera knyga, nuo 100 litų kainą nukristų iki 80 litų, na tai aš manau, kad tikrai atsirastų daugiau žmonių, kurie ir norėtų ir galėtų įsigyti šią puikią knygą už 80 litų. Na, atpigo 20 litų pigiau. Sakykime, už 80 litų jau 4 žmonės norėtų nusipirkti šią knygą. Bet mes galvokim logiškai. Jeigu atsirado 2 už 100 litų, na tai tikrai jie tokią pačią knygą už 80 litų pirktų. Tai sakykime, jau kiekis, kurį nupirktų knygų už 80 litų, iš 4, 4 plus 2 gaunasi 6. Jeigu šita puikia knyga dar atpirktų ir kainuotų tik 60 litų, na turbūt atsirastų dar daugiau žmonių, kurie norėtų pirktis. Tarkim, atsirastų 6 žmonės.
Bet logiška, kurie pirko šią knygą brangiau, už pigesnę kainą taip pat pirktų. Ir jau kiekis dar didesnis. Jeigu knyga dar atpirktų, tai sakykim, 8 plus 12, 20. Aš čia padariau labai paprastą eksperimentą, apskaičiavau knygos paklausą ir nubraižiau paklausos kiekio lentelę. Kiekvienas šitas derinys, pavyzdžiui, už 100 litų pirktų 2 žmonės, už 80 litų, matome, jau pirktų 6 žmonės, už 60 litų 12, už 40 jau 20. Kiekvienas šitas atskiras derinys ekonomikoje vadinamas paklausos kiekiu. Žiūrėdami šitą paklausos kiekio lentelę, galim nesudėtingai suformuluoti paklausos dėsnį. Matome, kuo kaina didesnė, tuo mažesnis kiekis žmonių nori paprastai pirkti tą kainą. Kuo kaina krenta ir kuo prekė pasidaro pigesnė, tuo didesnis kiekis nori ir gali įsigyti šią prekę. Taigi paklausos dėsnis būtų labai paprastas. Esant didesniai kainai, atsiras mažiau norinčių ir galinčių žmonių įsigyti šią prekę, negu esant mažesniai kainai. Esant mažesniai kainai, kaip taisyklė, atsirastų daugiau žmonių, kurie norėtų ir galėtų įsigyti šią prekę. Kreipkite dėmesį, kad kylant kainai, krenta ne visa paklausa, o tik paklausos kiekis. Kainai leidžiantis, didėja ne paklausa, o paklausos kiekis. Jeigu didėja paklausa, tai tą pačią prekę perka daugiau žmonių už bet kokią kainą. Kai paklausa mažėja, tą pačią prekę perka mažiau žmonių visomis kainomis. Paklausą mes galim pavaizduoti grafiškai braižydami paklausos kreivę. Taigi, pagal paklausos kiekio lentelę aš nubraižiau paklausos kreivę. Tiesiog lentelės duomenis atidėjau taškus šitoj primityvioj koordinačių plokštumoj. Kaip matome, kaina žymima raidele P. Kiekį, kurios žmonės nori ir gali įsigyti, žymime raidę Q. O paklausos kreivę žymime raidele D. Paklausos kreivė, paprastai, jeigu viską teisingai nubraižėm, leidžiasi iš kairės į dešinę. Kaip jau ir minėjau, paklausos dėsnis labai gerai matosi paklausos kiekio lentelėje, tiek ir paklausos kreivėje. Ir matome, kad už didesnę kainą žmonės nori ir gali įsigyti mažiau negu už mažesnę. Už mažesnę kainą nori ir gali įsigyti to produkto ar prekės daugiau. Kaip jau ir minėjau, jeigu kyla kaina, tai paklausa nekrenta. Mažėja tik tai paklausos kiekis, kurį žmonės nori ir gali įsigyti. Ir atvirkščiai. Kai keičiasi paklausa, sakykime, paklausa didėja, tai žmonės nori ir gali pirkti tą pačią prekę daugiau įvairiomis kainomis. Ir grafiškai tai pažymėti taip pat galima labai paprastai. Paprastai, kai kyla paklausa, paklausos kreivė pasislenka į dešinę. Kai paklausa krenta, logiška, paklausos kreivė pasislenka į kairę. Taigi, dar keletas faktų apie paklausą. Turėdami tą pačią pinigų sumą, mažesnė kaina galime ir norime įsigyti vis daugiau prekių. Brangstant kokiai nors prekiai, mes dažnai ieškome tos prekės pakaitalų. Tai yra panašios prekės, kuri atitiktų ir atliktų panašią funkciją ir galėtume pakeisti ją. Pavyzdys labai paprastas. Jeigu labai drastiškai pabrangtų kava, žmonės tikriausiai daugiau pradėtų pirkti arbatos ir ją vartoti. Todėl arbatos paklausa padidėtų. Tai yra arbatą pradėtų pirkti daugiau įvairiomis kainomis. Dar vienas pavyzdys. Jeigu labai pabrangtų automobiliai ir jų eksploatavimo kaina, logiška, kad paklausos kiekis automobilių turbūt kristų. Bet tada padidėtų alternatyviųjų transporto priemonių paklausa. Kaip pavyzdys, dviračių. Dar vienas faktas susijęs su paklausa, kad kiekvieną papildomą prekę vertiname mažiau ir norime mokėti ir išleisti pinigų už tą prekę vis mažiau. Pavyzdys labai paprastas. Jeigu žmogus labai išalksta, na jis nuėjęs į parduotuvę gali nusipirkti bandelę, ją suvalgyti ir šiek tiek numalšinti alkį.
Nusipirkęs antrą bandelę, jis dar taip pat ją suvalgys pakankamai skaniai, sakykime, dar organizmas ją priims. Su kiekviena papildoma bandele alkį jis malšins vis mažiau ir išleisti pinigų tai papildomai bandelį mes norėsime vis mažiau. Lygiai taip pačiai ir darbo rinkoje. Atlikti tam tikrą primityvę funkciją, kiekvieną papildomą darbuotoją darbdavys vertina vis mažiau. Nes, sakykime, reikia sutvarkyti kokią nors patalpą. Na tai, sakykime, pasamdžius vieną žmogų, vienas žmogus sutvarkys 70% tos patalpos. Pasamdžius antrą žmogų, na, bus sutvarkyta dirbantiems abiems, sakykime, tarp 80-90% tų patalpų. Ar apsimoka samdyti trečią? Čia, manau, ribiniai kaštai didesni negu ribinė nauda. Todėl lygiai tokie patys principai galioja ir nagrinėjant paklausą. Gali būti tokių situacijų, kai pabrangusią prekę mes vis tiek pirksime. Tai būdinga papildomosiomis prekėmis. Pavyzdys labai paprastas – automobilis ir kuras, elektroniniai prietaisai ir elektra. Jeigu labai pabrangtų kuras, tai automobilių paklausa turbūt kristų. Bet jeigu labai pabrangtų automobiliai, kaipgi pasikeistų kuro paklausa? Ogi turbūt ji nedidėtų, nes automobiliai, jeigu brangtų, jų pirktų vis mažiau. Bet kiek jau automobilių yra nupirkta ir yra eksploatuojami, tai jie ir toliau būtų eksploatuojami. Tai todėl kuro sąnaudos ir apskritai suvartojimas kuro turbūt nemažėtų. Galbūt nustotų augti, bet nemažėtų. Kalbant apie papildomasis prekes ir nagrinėjant su jomis susijusios paklausos pakitimus, kiekviena situacija yra unikali ir reikia ją gerai išnagrinėti. Paklausa gali kisti dėl įvairių veiksnių ir keletą iš jų aš jums paminėsiu ir pabandysiu pateikti kiek įmanomų paprastesnius ir primityvesnius pavyzdžius. Pirmasis veiksnys, kurį aš norėčiau paminėti, dėl kurio kinta paklausa, o kartu ir vartotojų noras ir galėjimas pirkti tą prekę, gali būti reklama. Įvykus efektyviai reklamos kompanijai, iš tikrųjų susidaro tokia situacija, jog žmonės tą prekę, kur prieš tai pirko truputėlį rečiau ir mažiau, tai reklamos dėka pradeda pirkti daugiau įvairiomis kainomis ir paklausa kyla. Jeigu reklamos kampanija tam tikrai prekiai sustabdoma, palaipsniui tos prekės paklausa dažniausiai krenta. Antrasis veiksnys, dėl kurio labai dažnai gali kisti paklausa, tai yra vartotojų skaičius. Pavyzdys labai paprastas. Paimkim bet kokią prekę ir ištirkim jos paklausą Lietuvoje. Na, gausim tam tikrą rodiklį, tam tikrus skaičius. Ir dabar įsivaizduokime situaciją, kad į Lietuvą plūsteli labai didelis emigrantų skaičius ir Lietuvos gyventojų skaičius padvigubėja. Logiška, kad bet kokių prekių paklausa, tai yra vartotojų noras ir galėjimas įsigyti tą prekę, išaugtų dvigubai. Lygiai tas pats atsitiktų, jeigu vartotojų skaičius sumažėtų. Sumažėjus vartotojų skaičiui, logiška, kad paklausa tam tikrų prekių irgi sumažėtų. Trečiasis faktorius, dėl kurio gali kisti paklausa ir kurį aš norėčiau paminėti, tai pajamų pokytis. Labai logiška taisyklė. Kuo gyventojai gauna daugiau pajamų ir jų lūkesčiai yra geresni, jie nebijo dėl savo ateities, noriai leidžia pinigus, tuo ir paklausa visų prekių, esant bet kokiomis kainomis, kils. Atsiras daugiau vartotojų, kurie norės ir galės įsigyti tas prekes. Ir atvirkštinė situacija. Jeigu žmonių pajamos sumažės, lūkesčiai suprastės, žmonės dėl sumažėjusių pajamų mažiau pirks, mažiau eis į parduotuvę, mažiau išlaidaus ir daugiau taupys, paklausa visų prekių esant bet kokioms kainoms kris. Dar gali būti ir daugiau veiksnių, kaip pavyzdžiui sezoniškumas. Labai paprastas pavyzdys. Paimkime metų laikus. Turbūt žiemą tikrai ledų paklausa mažėja, o vasara didėja. Kadangi vasara yra karštas metų laikas, žmonės nori atsigaivinti ir pirkimas ledų
padidėja bet kokiamis kainomis. O žiemą atvirkščiai, šaltasis metų laikas, ledų suvartojimas krenta ir ledų paklausa krenta taip pat. Pavyzdžių galima sugalvoti ir dar daugiau. Pavyzdžiui, vasariniai drabužiai turbūt tikrai mažiau perkami yra žiemą negu vasarą. Ir taip toliau ir panašiai. Tų veiksnių, dėl kurių kinta paklausa, yra iš tikrųjų nemažai. Jūs visus aptarti mes neturime tiek daug laiko ir resursų. Taigi galime padaryti išvadas. Mes, kaip vartotojai, esame labai svarbus veikėjai, kalbant apie paklausą. Paklausa tai yra prekių kiekis, kurį vartotojai nori ir gali nusipirkti įvairiomis kainomis. Paklausa ir paklausos kiekis skiriasi. Paklausos kiekis tai prekių kiekis, kurį vartotojai nori ir gali nusipirkti tam tikra kaina. Kalbant apie paklausą ar paklausos pokyčius, egzistuoja keletas labai svarbių veiksnių. Tai prekės pakaitalai, tai papildomosios prekės, reklama, vartotojų skaičius, pajamos, sezoniškumas ir kitos. Paklausa ekonomikoje yra labai svarbus veiksnys ir gerai ją suprasti yra be galo svarbu. Sekantį kartą mes pakalbėsime apie pasiūlą, o dabar ačiū uždėmesį ir iki kitų susitikimų.